Tinkliuką atneškit, paimsim. Jo, pirma žuvis. Sveiki žiūrovai. Žiūrimi žuklės kanalas. Fishing Bit Style. Ir mes važiuojam. Va, visą šeimą visi važiuojam žvejoti upėje tokių į tvenkinius. Kai privažiuosim, parodysim, kur mes ten žvejosim, ant ko žvejosim, kokiam iškirėm, kokiais masalais, viską esam pasiruošę namuose. Mes turim jaunų žveją, kuris sėdė, o per langą žiūri. Ir turim dėti, kur viskas surinkta. Namų darbus padarom iš kitus. Šiandien tėtis realiai bus masalų dėjikas, žuvų atkabinėtojas ir mokytės tuo pačiu. Nes daugiausiai gaudys mama ir Aras. Jei va, kai nuvažiuosim į vietą, papasakosim daugiau, dabar važiuojam. Mes nešimsim batus. Ką padarysim? Mes nešimsim batus. Taip, nusimsim batus. Aha, nusimsim batus ir ką tada? Bėgiosim visom. Gaudysim žuvį pasi, taip? Ir valgysim. Ir valgysim, taip, viską darysim. Kavos reklama. Darysim kavos. Kaip čia vadinas tokio? Nežinau, jėmiau belę pikinį. Nes tokios šiaip kaip ir negeriu. Pirmą kartą matau tą kažkokį. Trysim vienus. Važiūrėkit, kokį patogų. Termose vanduo ir va. Koks mechanizmas. Tik. Niekada nepritaškai. Taip, dėl to termose šitas geras. Ir jisai man patinka, kad jisai talpus. Nes ta, kur tu turi didelį, tai garganiškas ir apsipildgali ir mašinai taip nepavyks. O čia vairuojant gali. Jo, tikrai nepasitaškysiu, ta selė labai yra geras sprendimas. Apie šitą jau mes rodėm. Aš jau rodžiau vienoje laidoje, kad termosas paskui dar kažkas netikėjo, kad šitas termosas bus geras. Iš tikrųjų, metai daugiau laiko jūs jau pas mus. Tikrai čia. Labai tikrai pasiteisino ir žiemą laiko, ir viską, ir yra nedidelis. Taikytos naujas technologijos, kur nieks netikėjo, kad laikis, bet šilumo, bet laiko. Kar? Ką? Atidaryti tuoj? Reikia laiką atidaryti. Kaip ta? Teks atidaryti. Va, sėdi, filmuoja. Ką ten Aras filmuoja? Solas dagiais filmuoja. Filmus tato. Sakėsi gerai. Sakėsi gerai, sakė taip. Tu tai labai gerai, kad gerai. Tu reikia laukti tvarkyti. O mes važiuojam daliau. Tai išlaisius ir čia nuo kalniuko. Taip. Tai jau. Leidžiu, nes nuo kalniuko. Įsimenkiu mažiukas čia buvai. Kiekvienas metais pas mūsų tradicija. O laimingas koks. Tuose tvenkiniuose gyvena, dėja tokių daug. Nu va, atvykom į vietą. Va, visa šeimyna. Mama va vaikšta. Aras, šeimininkai va, galim pamojuoti. Pamojuoti visiem. Tai esam tokiam žuvininkystės ūkyje. Mūsų draugai augina upėtakį ir kada norime žuvies pavalgymui ir jinai pasportuoti atvažiuoti ir papramogauti ir pasportuoti, mes atvykstam pas juos. Va tokie tvenkiniai, teko upelis, natūralus mėra ir per šitos tvenkinius paleistas to upelio vanduo. Sakoma, papramogauti ir pasportuoti, atvažiuojam į čia. Labai, labai smagi vieta.
pabūsiu šeima ir pasižvejoti, aišku, tėčių darbas daugiau. Nes, kaip yra, telkiniuose, kuriuose auginama žuvis, yra taip, kad čia žuvies paleisti negalima, ją tiesiog gaudom pasiėmimui maistui, bet vis tiek žuvį gaudyti yra pramoga ir čia labai smagu ir parodysim, man ko mes jas gaudom, kaip gaudom, kokio meškerėm, tai tuoj prasibėgsim pro masalus ir bus liuks. Štai va, tai va atrodo tvenkinukai. Sakau, šeimininko dabar klausiu, sakė, jeigu kas norėsit atvažiuoti, kontaktą galima duoti. Tai jeigu norėsit, parašysit asmeniškai ir kontaktą duosime. Čia galima ar su vaikais atvažiuoti ir viską mes laik su šeimino darom tokią iškylą. Madrugelius gaudom, viską čia veikiam. Galima ir pasėdėti, ir pažvejoti. Duot va kepūrę, prašom tau kepūrę, galiu vaikti. Tai va, mes į metus atvažiuojam du kartus, į čia skiriam visą dieną, šiaip pramogai. Tai va, ir pradėsim žvejybą, kaip sakoma. Kas galvojat, kad upėtakį labai lengva prigaudyti telkinį, kuriuos augina, tai patikėkit. Pirmus penkis pagaut lengva, paskui darosi vis sunkiau ir tada reikia pagalvoti su pravedimu, su svarelio svoriu, su padavimu, kaip sakoma, su masalu ir taip toliau. Na, kas sportuoja, kas juos mėgsta gaudyti šitą dalyką, žinote. O kas galvojat, kad atvažiuoti pedaužysi, tai nėra taip paprasta. Bet pagauti įmanoma pasitelkus tam tikras gudrybės. Dabar einam prie meškerių ir pradėsim žvejybą. Tai va, dabar parodysim, kokiais guminukais gaudom. Vis skirtinai gaudau fišapu, zipo modeliu. Tai va, arba vizl šedas. Na, bet šitą žuvytę kišu jau, kai upėtakis mažiau kimbo. Taip, pagrindinis yra va, gaudimas, labai paprasta. Vipo guminukai. Nedidelėje yra. Ateina žvejys, tuoj arą iš tau padarysiu. Vat uždėsi kirmeliuką, bet darbiškai palauk, gerai? Tuoj tėtis paruoš. Tai va, o viską gaudom taip, kad kuo paprasčiau būtų, tai... Tai galvakablis, maunam guminuką, ir viskas, vat. Vienas masaliukas yra paruoštas, morkytė, man morkytė iš tikrųjų pats geriausias masalas, o kaip matot, aš jau ir prisivežęs, kadangi žuvies prisiprašė čia visa šeimyna ir močiutės ir visi. Va, vaikas atima. Tai morkos daugiau atsivežiau, bet iš tikrųjų nebūtinai tai turėtų būti morkos. Gali būti va zipo, čia dar frenci krabą įdėjęs esu. Tai vieną dėsim baltą, kitą dėsim. Prašom, Arai. Pasiėmės kamaliuką. Parodik, pasiėmė kirmeliuką, šaunuolis. Kitą dėsim vat baltą. Ir esmė yra kokia. Tvenkinius upėtakį gaudyti yra labai paprasta. 2 gramų. Kirmeliuką. 2 gramų galvakablis arba gramo su pusė. Masaliukas ir važiuojam. Paskui parodysim, kaip kokį pravedimą darom. Daugiau nieko, ką. Jeigu dėsim, pavyzdžiui, gali būt, kad su galvakabliu. Ne galvakabliu, čia braška geriau kips. Tai dėti reikia va tokį. Kabliukus naudoju sportą. Visas temas atrodo tikrai paprastai. Va, sektukas. Tą sektuką vat parodysim, ryšame prie chlorkarboninio valo. Chlorkarboninį valą vat vaikas tuoj parodysim. Kaip atrodo sistema? Parodyk, ar jis tiesiog biškai. Ne, parodysiu. Vat įdėdėm reikia parodyti. Vat sektukas, chlorkarboninis valas. Ne, parodysiu. Pririštas prie pinto valo ir
Viskas. Vaikas nenori išduoti paslapčių. Neparodysiu, sako. Tai ką, tu įdėsim ir pradėsim žvejoti. Tokia turi sistema. Dar paėmiau porą sukrių. Angler Tailso. Gal pabandysiu. Bet pagrindas tai yra va. Upėtakių žudikai, kaip aš sakau, yra vipo, 2 gramai galvakablis ir startuojam. Va, atrodo viskas taip. Kabliukas, sektukas, fluorokarboninio valo atkarpa, pintas valas. Aišku, būtų geriau, gal ne pintas valas. Upėtakį gaudant būtų geriau naudoti monofilamentinį valą, bet susireguliavus ritės stabdį bus gerai ir taip. Ritė 2000. Pats spiningas gaudant upėtakį būtų geriau, kad ne ekstra festas, o būtų festas. Nu, tai yra parabolė, kitai vadint, arba moderatas, kuris stipriai lankstos ir atidirbinėja žuvies smūgius. Tai va. Vienas spiningas yra nuo vieno pasūno iki 5 gramų, pažmonas spiningas nuo vieno iki 8 gramų. Tai gali daryti pirmą metimą, ponė. Pažiūrėsiu, man dar atsiminot, kaip tą žuvį pagalbėt. Simsim. A mes dar mokė? Nu, užsilenk lankelį. Biškį palauk, kol nusileis. Ar girdė? Tu šiaip, gal tu užkirsti jam žuvį. Jeigu tu nori. Na, turim žvėjų. Va tai va visą dieną ir vargstėtis. Žiūrėk, vejasi, per greit salvygą traukia. Ne taipgi, daryk mes normaliai. Gerai, gerai. Pirmi metimai labai geri. Tinkliuką atneškit, paimsim. Jo, pirmas žuvis. Matot, kaip dirba spiningas. Visas smūgis atidirba, mat, mamytė dirbs kuo? Daug man šis. Stiprus, didelis, iš tikrųjų yra. Gerai, gerai. Per galvą davėjai. Nemačiau, nemačiau. Pasmatai, kokia graži. Gerai. Gerai. Nebėjai žuvies? Didelė, matai, kokia graži? Tuoj visi atkabinsim, va. Masvas pasatvyko. Gerai, neškitės. Tik žiūrėkit, nesuvarot. Nu, visiems laimės daug. Pataisom guminuką. Na ir va tai jau pasigausim keletą tokių žuvyčių. Ir bus labai gerai. Ką, darom metimą. O pravedimas toks. Leidžiam masalui nuskesti ant dugno. Ir pradedam po biškį sukti. Sukam. Ir šiek tiek taip, tuk, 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 pauzė, paviliojamės į viškį, pauzė. O, vėl žuvis yra. Samtelį, ai, atitrūko. Mama žuvį pagavo. Taigi gavo į samtį. Kiškį samtį, padėk mamytį. Pagauk, padėk mamą. O, pagavo, pagavo mamą. Matot, meškerės stiprios, atleisk valo. Jis taip suluš. Nežinau, čia kaip atleisk.
Va, didžiausias džiaugsmas tai yra vaikui. Eina, Marai, padėsim žuvytį. Pravedimą gal ir atradom. Masalą. Kaip matot, fish apipo. Daužo kai reikalas. Nu. O, geras metimas buvo. Tik pamiršo atsirlenkti kažkas rytės. Lankelį. Žiūrėk, žūkis, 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 visas išvers. Mariu. Tai mama pagaus kitą. Geras metimas, leisk nuskest. Leisk nuskest masalui. Pasakė, biškį sustok. Biškį pajūdink. Gal nedidelė kokia? 2 centimetrai. Gal nedidelė, sako. Dabar nesuk, nesuk. Dabar trauk meškerę. 2 centimetrai. Vai dėsim, čia visi dabar. 2 centimetrai. Tėti, gi sakiau, kad keura. Taip ir valas visas. Eik tu savo, dabar kaip darysim? Taip ir darysim paskui. Dabar kažkaip reikia traukti, įtraukti. Reikia jį pakelti ir per kitą pusę. Palauk. Nebūtinai per kitą paskui. Klausykis, sulaužysi, sakau, meškerę, mamukai. Tai tu kiš tą samtį, žiūrėk, duok čia tą samtį. Nu, nu. Tu laikyk va šitą. Aš nemoku vieną ranką viską daryti. Nu, meškerė beveik lūžo. Nebeveik, nereikia. Gal ir ištrauksim šiandien. Ar tu matai, kad tu lauži meškerę? Kur valas eina, pažiūrėk, per skylę. Kurioj vietoj? Jau prasukai 3 kartus. Negerai taip. Va. Kitą atnešk samtį. Turim problemų. Keuras samtelis. Opa. Va. Mama ištraukė. Pakelk, biškį, nevilk. Gerai, dabar prie vaiko. Ir aš turiu atpainioti čia viską. Tuoj. Va, palauk, tėtis turi atpainioti. Pasitraukiu. Tuoj. Norai, nesu. Nesum, abudu. Sunkus labai tas. Išlapė. Išmaudė mus. Pagavom? O, žiūrėk, ir man kaip tik galima žvejoti. Strašom toliau žvejoti. O, čia geras. Va, kai gražuolis. Va, kaip atrodo, fish apvipau. Po 6 upėtakių. Tik uodegėlė. Dabar dėsim į viziją. Žiūrėsim, kas geras su vizija. Viskas gerai.
ant stalo. Tai sunku buvo iš karto pasakyti. Kibimas. Va tai va, pulis atidirbinė. Jėgos turi tik reikalas. Šito žuvį. Kiauras tinkliukas. Kaip matot, vizija atlaikė vieną žuvį. Vipo ištverminėsnis, dėsim vipo. Kol mano šeimyną pietauja. Va, mašinai. Jie valgo tenais. Tai tėtis dabar biškį pagaudys. Su vipo bus reikalas, man atrodo, rimtesnis. Nes jisai tai, kaip sakoma, žiauri gerai upėtakį vilioja. O, nespėjom skęsti iš karto. Vipo, sakau, yra siaubas, siaubas. Tvenkinių siaubas. Su vizį matė dviejų metimų prireikė. O vipo morka, kosmosas kažkoks. Ar kaip matot meškerė, kodėl yra gerai moderiai tokie atidirbinėjai. Upėje tokie kaip perlinksta visa. O, kiek turi jėgos. Vadot meškerė, kai dirba. Stabdys gerai sureguliuotis. Ir įdėsys geras. Tai va. Šiaip realiai pasigaudyti, tai kai visada sakau meškerė, tai nu kaip. Jeigu tiesiog atvažiuot pasigaudyti, galite su bet kokiomis to meškerėm gaudyti. Tiesiog patogesnė meškerė yra didesnis malonumas. Bet ar nei kainuoja 20 eurų, tikrai kips yra 20 eurų, kada nereikia mandro pravedimo. O nusivarginsime savo pietakį išsitrauksim. O jeigu bus brangi meškerė, nu tai ką, tada malonumas tiesiog. Meškerė dirba va šitą. Upėtakis pavargo. Kaip aš sakau, upėtakis pavargo, pažiūrėkite, kiek gražuoliai. Ainas.
Upėtakį va biškai paforsuoji, neforsuoji, kaip sakoma, palaikai ant tokio lengvo, viskas, jisai nuvargsta ir įsitraukia. Matėt, ką daro šitą morką, sakau, čia yra kosminė, nežinau kodėl, ką, bet čia aš jau sakau, ilgą metų atradęs vipo, būtinai jų nusipirku, būtent šiai žūklei, kada važiuoju su šeima, nusipirku 4 pakelius, kartais būna mažai jų, sunaudoju, kartais daug, bet tai yra, sakau, o dabar yra vidurdienis ir tvenkiniuose būna, kad žuvis nelabai nori kipti. Šitas gaminukas daro stebuklą. Sakau, su jo užmeitį, skęsta, kalą. O, jau kalį. O kitą gumą meti. Nėra tokio aktyvumo, net blizgutės metim, nekim. Labai gerai. Vipukas. Nepagirtau. O vėl. Pertraukimas. Pertraukimas, sakau. Keli netgi kibimai. O matėt su vizi? Žuvytės nenori šiandien. Va jums tvenkinių upėtakiai, irgi ne viskas kaip yra paprasta, kaip jūs galvojate. Opa, kita. Tai tokie gražuoliai. Labai stiprus. Spėk juos laikyti. Tai va, visą vipo ir ešeriui gera labai guma. Ir viskam, apskritai fishap yra geras gumas. Daug žuklės būdų tinkančios. Tikrai galima pagauti, bet sakau, kituose tvenkiniuose kiek esu bandęs. Veikia, pavyzdžiui, kitas spalva, bet būtent šiame tvenkinį, nežinau kodėl, morkytė yra valdantis dalykas. Su jie kimba bet kada. Kimba ant kitų, aišku, balta labai gerai veikia. Bet būtent šita morka yra. Nustabiausias daiktas. Va, metimai skersai tvenkinio. Leidžiam biškį nusileisti. Galėjau pas mus ateiti? Ateisiu tuoj. Apa, pamatot. Oi, žvakės, kas gražu. Nes sakau, kaip pavyzdys, galima uždėti kitą maslą. Meti. Ir nieko. Žiūrėkit, kaip kotas atsidirbinėja rytę. Viskas stabdys veikia. Nuostabiai. Vaizdų jums žiūrovai čia. Stiprus, tai jau pėdakį kylas. Nukyla iki 2. Gerų priaugę. Anksčiau tik nebūdavo, tai žiauriai smagu. O, ateina padėjėjas. Atėjo mano padėjėjas. Na va, pavargsta po biškį. Dabar dėl valo. Jeigu važiuotit tokius telkinius, tikrai nesiploninkit. Fluorkarboninį valą aš 0,3 ir dirišu.
pats pagrindinis vienas, du pintukas. Ir tikrai atlaiko smūgis. Kodėl taip darau? Kodėl valas yra storas? Todėl, kad įsikabinu su pietakiu, jeigu jis atitrūks, tu ta prasme, kad jis nenuėtų su sistemom, kad nepradėtų jie čia mirti, kad pietakis, kuris pažeistas, jisai, kaip sakoma, su kabliuku gavęs ir jeigu nuėsiu visą sistemą, jis tiesiog numirs, tai kad nebūtų tų nutraukimų tokių bereikalingų. Valus reikia susistorinti ir viskas tada bus labai gerai. Nepaleidinėsim žuvies, nebus, kad jis susižeis be reikalo. Nes tvenkiniuose, kurie augina žuvį, būtent maistui, tai yra negerai, kad kažkas čia dvies ar kažką ras nudviesusi, nes tai, nu, patys suprantas, viskas kainuoja tiem savininkam. Na, a man matyt, kad iššoka jisai. Didysis padėjėjas. Nu, neš. Va, nešam žuvį, neš. Einam palei. Taip ir va, paskutinės žuvis sunkiai kimba. O jų čia yra daug, daug, daug. Mažyti duot gumenuką. Na gerai. Jums duosim. Pona Frenci krabą. Prašau. Stekim apkrabą. Tad prašom. Tai va, tendencija šiandien tokias, kad baltas gumenukas. Pradžių morkoje, jau paskant morkos nieko. Pabandysim dabar. Prarovė žiauriai baltas vypo, nebeturiu. Ir dar prarovė frenci krabas baltas. Dar turiu mažiukų baltų vizl šedų. Reiks pabandyti gal antų. Žiūrėsim, nu, pažiūrėsim morką po ilgo laiko. O, buvo kėdimas. Vėl buvo kėdimas. Vėl buvo šešėjo. Šitą mažuką švaryti gali. O kas jiems yra? Kur vienas jisai? Kur? Va, prie tėtės piršto manai. Grėbė kažkaip ir nepagrėbė. Švarži. Jo, reiks ištraukti, tai reiks traukti. Geras, iškyba. Ты не волк, ты не волк, ты не волк.
Gerai, tėtukui reikės dabar. Žiūri, gerulis. Didelis. Nu, pasirodė, pasirodė. O taip ir kovojam, va. Meškerės laiko. Valai, kaip matot, laiko. Viskas čia gerai. Aišku, viskas teisingai parinkta. Nu, pavark. Iššokot. Vos ant lupytės gal. Tai va, upėtakinė va tokia ta žvejba. Labai iš tikrųjų smagu. Ką jūs norit, sakau, žuvies daug ir geros ir skanios, tai paliksiu štai čia, matot, numerį. Matot ilgai. Tai yra šeimininko, pas kurį mes žvejojom numeris. Galite jam pasiskambinti. Pasakėsite, kad nuo FOS klubo ir kad mes rekomendavot, kad pamatėt mus per filmą juos. Ir viskas galite drąsiai skambinti ir važiuoti. Bet įspėjai iš karto... Face controlis, kad tikrai... Labai turi būti viskas tvarkingai, gražiai, nes čia žmonės užsėjimo rimtai, jie neužsėjimo reklama, kaip sakoma, jie nededa skelbimų, kad jie čia kažką daro, nes čia yra žmogus per žmogų, tiesiog, va taip, va, nu... Draugas per draugą ir taip mes dalinamės šitų tvenkinių ir sakau, ne bet kas čia atvažiuoja. Čia atvažiavę nerasite kolchozų, nerasite čia tūkstančių žvejų. Daugiausiai bus, kad paskambinsit, susitarsit ir jums bus skirtas tas pusdienis. Nu, neaišku, kiek jūs norėsite žuvies pasigauti, bet esmė tokia. Tai visi, kas kultūringi, tai tikrai galėsit čia pasirodo ir pirtelę dar nuomoja. Dabar ką tik sužinojom, net nežinojom. Galite ir pirtelėje įsinamuoti, pasigūti. Tai va, tokie reikalai. O paskambinti šeimininkui, jisai viską papasakos toliau. Bet jokių brakonieriavimų, kad nebūtų. Nesakau, mes rekomenduojam tik tai mūsų geriems, tvarkingiems žiūrovams. Tai tiek. Pasakysiu, aš va taip atvargom visą dieną, veidai raudoni. Kiek mes čia prabuvom? Mam. Kiek dabar valandų? 9 valandas. Va, įsivaizduokit, 9 valandas sportavome su upėtakiais. Mamų va daug prigaudė žuvų. Iš pradžių biškį pasipykom, bet čia normalu, nes tėtis augoja meškeris. Atrodo, kad jau luš. Niekas jų nesaugojo. Atrodo, kad jau luš, kaip mamą traukia, bet nieko. Taip turi būti. O paskui po 3 valandų apsitrynėm, labai gerai pradėjom sutarti. Pasibučiavom ir normaliai viskas vyko toliau. Va, bičiulis mūsų išvargės irgi. Su daug įspūdžių? Jo, įspūdžių daug. Ir su samteliu žuvį traukė ir viską darė. Dar medaus gavo iš savininko. Dovanų. Dar į daržinį pomidorą. Pomidorą dar į daržinį. Jo, iš tikrųjų labai patiko ir rezumė labai paprasta. Tikrai nekimbant bet ko ir bet kaip, nes ir kaip savininkas sakė atėjęs, patikėkit, sakė, atvažiuoja žmonės ir nepagauna nei vieno, nors žuvies yra daug. Ir kaip matėt, pafilmavau, kaip pavietė jauko. Parodė, kaip laukai raudonė. Kaip pavietė jauko. Tai gal šviečia. Jeigu matysis. Šiaip nerealus vaizdas, bet nesufokusuoja kamerą. Kaip pamėti jau, kad žiauriai daug žuvies iš tikrųjų, o kaip tu nei nenori?
Tai va, ne taip nepaprasta pagauti. Ir iš pradžių sakau, ant morkos kybo, ant vipo, ant kirmeliukų visokių. Nebūtinai, aš įsivaizduoju, gal fišapu šiandien turėtų būti. Nu, nusipirkit, tai tiesiog su riperinė uodega. Tai tokiuose tvinkiniuose yra labai geriai guminukai. Tai iš pradžių ant morkinio, paskui baltas jie į trasą, paskui baltas mažiukas, baltas didesnis. Ir reikia mainyti svoris, nes iš pradžių pradėjau su galva kablį 2 gramų, paskui 1,5 gramų. O ant galo iš vis tik su 1 gramiku ir meti. Ant tokio lengvo skendimo paleidė, nuskeno daugą, nėra tada, hop, truktelė į viršų, vėl ant lengvo. Tai jeigu pagauni, tai pagauni. Tai va, ką, nežinau, ką, mama paskas, kokie jai pravedimai veikia. Pradžia nelabai patiko, įtampa tokia buvo. Ne, nu tai visai. Karšta labai buvo, vėliau visai neblogai. Jau patiko, jau atsipalaidavau. Išgyriau ten jūsų kalbėtą kėdę tą, turbūt gyvenime nesidėjau man va kėdė, šalkrepšis tas, meškerėse nesuprantu, negaliu nieko pasakyti, nu, meškerė... bet pėtai kiekybo neblogi, šį kartą neblogi negu praeitis. Pas mus tradicija šita žvejyba yra vieną kartą į metus, bet padarysim šiais metais išimti turbūt, jeigu pėtus sutiks žiemą, ant ledo. Ant ledo atvažiuosim, pakvietė, negalvom, kad nebūna, o sako būna. Tai visai bus įdomu irgi, galėsim padaryti laidelę, kaip mums čia sekės. Tai va. Tai va, rezumė tokia. Riperiniai guminukai, labai labai lengvi galvakabliai. Ir tikrai, tikrai pagausim tų pėtakių. Valas irgi pas mane 1,2 pagal PE. Tai yra 0,18 kažkas milimetro europinių standartų. Jeigu taip kalbant, pavadėlis 0,3 fluorkarbonas, aš nežaidžiu. Viskas. O. Pagaliau. Tai reikėjo pajudėti. Vaikinas atsijungi. Tai va. Tai va tokia ta pabaiga ir tokia rezumė. Tai ačiū, ačiū, kad žiūrėjo. Tai jeigu turit kažkokių pastabų, sakykit, mes išklausysim. Bet grįžtam laimingi, nes su labai dideliu laimingu, nežinau, ar tu sakei, kiek pagavom. Ne, pagavom daug. Kaip ir sakiau laidoj pradžiai, mes važiuojam žuvies, jeigu maistai, tai važiuojam kur tikrai mokamas tvenkinys. Ar tik tai dar atkreipiau dėmesio, kad kai buvo pietų metas, tas toksai gal žuvis čia, nežinau, apie ne vidurdienį, po vidurdienio čia. Tai kažkaip jos irgi, man atrodo, išėjo kavos gerti. Nu, reikėjo atrast pravedimą, nes tikrai apstojo kibimas. Tai va, žuvies pasigavom, vežamės namo ir sakau visiems patarimas toks, norit pasigauti daugiau žuvies, tai ir smagiai, maloniai, kad neįt pirkti parduotuvę, tai va, atvažiavot. Ekologiška žuvis, pasigavot neišviežę, tik tai reikia iš karto ją įsidarinėti ir bus labai liuks. Ir parsivešit tiek, kiek norėsit. Didžiausias pliusas, kad tėtis viską išfiliavo. Na, nu tai taip, dar tėtis filiavo, čia man darbo diena, man tai yra darbo diena, aš daugiau pavargau negu kaip sakoma, dirbt normaliai, kai būna, kai žvejoji, tai... Čia kaip ant varžybų buvo. Tai malonumas, o čia, davai, davai. Dar namamas gaunu Vilnių. Ką čia sakė, nemokit žuvauti, reikia daugiau geriau pagauti. Tai va. Šiaip gera treniruotė, tempo pavariau paskui. Tai sakė, gerai gaunu. Tai gerai, mes čia viens kitą permušiau, tai visiems ate, prenumeruokit kanalą, klauskite, jeigu kažkas įdomu. Toliau dėkit laiką, patys patarimų duokit. Jeigu, sakau, buvo įdomu kažkas iš įrankių, kaip ką darau, tai tikrai klauskite, atsakysiu ir jokių problemų. Jeigu patiko, kaip žmona gaudo, klauskite pas ją, jinai atsakys. Įdarbinsim, pasnėrsiu. Tai va, viso gero, dar kartą visiems ir susitiksim kitose laidelėse. Su žmona kartu gal bus žiemą. O gal dar kažką šiaip sugalvosim. Tai ateikite.